Tai va, pasiruošiau, pasiruošiau viską. Ir varome. Skubu, nes jau 4. Tai kas padu persisti, nu žiūrėsiu, kad jiems kas eisis. Sleep till I come home. Dream of something. Tai va, judu link oro uosto. Skrisiu. Gali pažiūrėti po Vaipso Odesą. Va, šis kelias į oro uostą. Kai jas jau čia išlips. Savaudyt, nežinau, tiesiog. Taip, pasaudysim. Na, gal ten. Varam. Varam. Net ne į trasą, o į tarp debesų. Man pasakė, eik tarp dviejų medžių. Žiauriai tikslus apibūdinimas. Bet gal kažkas. O dabar esu tam oruose. Va. Vakarėjau, debis tokie. Ai, vis liks paskirsti. Oh yeah. Oh yeah, ekstremaliai. Šiaip pirmą kartą tik neįs ekstremaliai, ne? Gerai, manau, aš kot aš jų. Jo, einu. Tiesiog tuo to skirsti. Yeah. Buvo kiti medžiai iškokie. Nežinau. Va, keliukas rūkstyda tikrai. Tau čia čia bus. Nu, bent taip atrodo. Taigi, žiūrėti. Kažkas kaip kėjas matau, šis sustato. Taigi, ką dėkis? O, ai, šitą. Girdit gerai? Gerai, jo.
We'll be right back.
patirtis tikrai tikrai išskirtinė. Tikrai malonus vietas. Lengvas. Aš galvoju, kad šitas kola, kad tik šitas visokiais gal biškiai paveiks, bet... Tas svarelis yra. Ne, ne, mama. Na va, baigis skrydis, labai buvo įdomu, davė pavaldyti, kokių valdžiau, nežinau, gal ilgiau nei, nu ilgai valdžiau, kaip 15 minučių, kai davė pavaldyti, tai fainai, tikrai, nesunku pavaldoti lėktuvą, pasakysiu, gal pakeimas nusileidimas toksai toj sudėtingumu, bet šiaip visai nusileidimas tikrai netuvo toks sudėtingas, kaip tu būt visi yra iš pavaldėjinę, dėl pakelimo, gal vadovo biški daugiau tų iššūkių yra, tas šildymas variklio viską. Bet šiaip jo, manau viskas gan panašu, pakelimas, nusileidimas, skridimas, visi tie sudėtingumo lygis tikrai panašus. O jie, kai skridom, kadangi dabar toks biškai oras prastesnis, tai... O, kažkas skrendo, skaidžiai. Tai... Bet, dėl tų įdomių zonos sąlygų buvo tokių oro disrupcijų, tokių oro triukšmų. Tai lėktuvas šiek tiek pajudėdavo. Tas orlaivis. Tai reikdavo šį vadarį išlaikyti tiksliau. Kai jau supratau, visai neblogas pilotas aš. Kažkaip kritikos negavau. Tai gal visai pasisekė. Ką reikėjo dabar, sakau, reikėjo būt... Gal visai pilotų galima buvo būt. Jo, tai visai įdomu buvo tikai. Patirtis gera. Ypač, kad pats gali dar pasibandyti, tai tikrai tas dalykas sužavi. Paskridome šią... Pro Rokus, pro Pažaislį, pro Senamiestį. Šiek tiek gal namai matėsi, bet šiek tiek ten šone. Mūsų rajonas. Mačiau tiek jų mėgelį tiltą, tikrai. Tai sakau, šiaip įdomu, reikti. Aš galvoju, neduosiu ilgai pavadyti, aš 20 minučių dar pavadyti, žuvau, jė, tokį įdomu. Tikrai faina buvo, man patinka. Labai daugiškas plotas, viską paklausinėjau. Dar kaip, kiek šiai metų. Skraido, sakė, nuo 11 padėjo skaityti. Nu, gal ne pats, bet pirmų olaivių, tai ne olaivių, o lėktuvų. Reaktyvinių, sakė, liktais 200 metų. Nu, taip atėties daug. Fainai, įdomu. Labai įdomi pamoga. Rekomenduoju, tikrai. Kas pirmą, kas neskidė, tai įdomu. Šiandien gali ir priprast, vien kad skrindi, vėl nori skris. Nu, tai ką, dabar kita kokia pamoga. Oro balionas, aš šiek tiek rimčiau. Ir koksai šuolis su parašiutu. Šiaip pasakysiu meniškai, tiesiog kai skrendi, turi nei per daug bijoti, nei per daug atsipalaiduoti, tokį vidutinį, turi išsakyti, vidurį nuotaiką. Kiekvim darbė realiai. Toks pasiruošęs, bet nei įsigandęs, nei nieko. Ta geriausia turbūt valdosi. Jo, iš pradžių buškai tokiai dampėlė būna maža, nes nuvas daiktas, bet gait įsigris galima. Jo, tikrai įdomu. Va. O uostas. Nu šiaip va. Tai va, išbandžiau kamerytį naują. Tikrai su įdomu, pafilmuoti tokius įvykius. Jo,
Tikrai fain. Va, kaip tik spėjau viską nufilmuoti. Tai ką, labai buvo faina. Ir turbūt varu namo, skrendu namo. Jo, linksma. Panorėmės vaizdelis ant galo. Ten, vat, olaiviai būna. Tai va, penam grįžinkelį ir judam dabar namo. Nu, iki fajas pasiskraidime. Labai įdomu. Tokiu pamangu tik ten daugiau. Pabalinks. Šiaip verta tikrai. Jeigu nesi žmogus skridęs, tai kitokia patirtis vis tiek. Ja.